Naktį daugelyje rajonų palis. Gausiausi krituliai pajūryje, Žemaitijoje ir pasienio su Latvija rajonuose. Numatoma nuo 5 iki 10 laipsnių šilumos. Rytoj dieną daugelyje rajonų palis, rytinėje šalies pusėje daugiausia debesų, kitur rasis pragiedrulių. Vėjas pietvakarių vakarų 7-12 metrų per sekundę. Oro temperatūra 7-12 šilumos. Penktadienį vėl daug kur palynos, gausiausi krituliai šiauriniuose rajonuose. Vakarų pietvakarių vėjo gūsiai iki 17 metrų per sekundę. Įdienojus 8-13 laipsnių. Šeštadienį palis vietomis ir negausiai nerims vėjas. Kitą savaitę naktimis pašals.